Sveiki visi, šiam video susitinkam Druskininkuose. Ką aš dar pasakysiu, kad važiavau su paspirtuku aplink Druskininkų ežerus du. Tai buvo labai fantastiška, nes buvo dar giedra ir saulė išlindusi. Tai buvo šilta. Labai smagu, kai toks oras šiltas, nes tada ir šilta, jauties kaip vasara. Ir tiesiog daugiau gražesnių vaizdų pamatai. Įdomiau būna pasivaikščioti miškuose. Va, pakeliauju aplink Lietuvą. Tai va. Labai smagu šiaip yra. Vaikščioti po mišką. Labai gražu. Labai gerai girdisi paukščiai. Ir tiesiog ramu yra. Tai va. Einam prie tilčiuko. Čia į Nemuną įteka toksai, prieisime arčiau. Toks upeliukas nedidelis. Ir čia galima pamatyti iš vienos pusės. Ir iš kitos. Šiaip galim nukeliauti iki pačios. Pabandysim. Va ir nukeliavom iki apačios. Va upeliukas, toks mažas kriokliukas yra. Arčiau neįsiu, nes bijau įkristi. O toksai, va, tada ten keliauja iki Nemuno. Tai va. Gerai, grįžtame. Va, paukščiukas dar vienas. Mažiukas. Nu ir pabėgo. O pavėsinė. Kažkaip labai toli tas stalas nuo suoliukų. Nežinau, kaip čia valgyti manoma. Ai va, buvo čia žemėlapis, bet dabar turbūt kažkas nuėmė. Gerai, einam prie Nemuno, pažiūrėsim iš šitos vietos, kaip atrodo. Gal net iki apačios pavyks nueiti. Nu, per statų nelabai, bet ir iš čia matosi. Nu, einam biškį toliau. Vo, kaip tik prieky yra išminčiotas takelis. Nu, einam, pasižiūrėsim, ką galim vidury miško pamatyti. Medžius traškančius, braškančius ir taip toliau. Šiaip labai faina yra girdėti juos. Kartais net man taip atrodo, kad išgirstu medžio istoriją. Arba ant kiek jis yra senas. Kiek jis matęs visko yra. Nes pažiūrėjusi kai kuriuos medžius, jie ne visi yra labai istorija. Kai kurie čia tokie. Vienetai galima pasakyti. Ir kai jie sutraška, tu išgirsti ir tu gali... aš pajaučiu, kad jie yra labai seni ir jų istorijos nepamatai, bet gali išgirsti bent jau. Nežinau kaip jums, tai parašykite komentarus,
Jeigu išgirsit, kaip medis braška, tai parašykit, ką jūs jaučiate. Gal tai bus džiaugsmas, laimė, gal kuriems gali būti ir liūdesys, aišku, bet susitelkime į pozityvą. Va, priėjome dar vieną tilčiuką. Čia jau senesnis toks atrodo. Ir upeliuką parėjom. Va, jau ant šito medžio lapukai yra. Galime pamatyti. Va, upelis teka. Einam pažiūrėti kitą pusę. Čia irgi teka. Nusileisiu arčiau, žemiau upelio ir paklausysim gal kelias minutės, kaip teka. Nukeliaujame jau atgal. Praeikime pro tilčiuką. Dar kartą. Nu, ir eidamas atgal aš jums nekalbėsiu, o jūs galėsit pasiklausyti, kaip paukščiukai čiulba. Tai keliaujame. Gerai, užbaikime šį video, nes turiu keliauti ir viso.